Sveikos merginos, štai ir aš, Ramunė iš Panevėžio. Ir pagaliau galiu jums nufilmuoti savo video už 2 savaitės. Praeitą sekmadienį negalėjau įdėti ir filmuoti, dėl to, kad neturėjau labai ko parodyti. Tai buvo pagrindė, galima sakyti, 2 darbai. Nu, pamatysit. Tai vieną iš jų turite čia, pagrindinį. Nu, ne pagrindinį, bet tokį darbelį, tai yra nesvarumas. Ir dabar noriu parodyti, kiek aš jo padariau. Štai, pasižiūrėkite, kiek aš užauginau, visai nemažai, ne? Ir dabar įdėsiu nuotrauką, kad galėtumėt palyginti, kiek turėjau prieš 2 savaitės ir kiek dabar paaugo. Įdedu. Tai va matėt, kiek buvo ir kiek aš čia padariau. Ir aš čia tikrai nemažai padariau. Ir dabar, kadangi yra jau birželio 1 šiandien ir gegužės mėnesį, pasižiūrėjau, kad aš iš viso per gegužės mėnesį siuvinėjau 10 dienų šitą darbą ir visai neblogai aš jį pastumėjau. O per tas 2 savaitės tai tikrai labai užsikabinau, labai kažkaip norėjau pajudinti tą darbą kuo daugiau, dėl to, kad ateis vasara, o vasarą šito darbo tikrai negalėsiu siuvinėti, nes išvažiuoju į ilgas keliones. Nu, grįšiu ten kažkada Liepos pabaigoje keliom dienom ir paskui vėl išvažiuoju. Tai už tai norėjau pajudinti šitą darbą. Ir šalia to aš pagrindė siuvinėjau praeitą savaitę, labai daug ir aktyviai siuvinėjau kitus darbelius, tai yra maži darbeliai. Tai yra, kaip čia jums dabar parodyti, taip, aš čia išsidėliau ant grindų, tai galiu parodyti, štai važiuojam. Tada, taip, aš ant grindų, kadangi pasidėjau, tai vat yra tokie raktų pakabukai. Šitos parduotuvės užsisakiau tokius raktų pakabukus, kur galima užsisakyti tik tai be jokių siūlų, be nieko, tai yra ruošinys, tai yra odinės tas pakabukas. Čia yra viduj plastikiukas yra įdėtas, kuris dedasi į vidų ir žiedas. Ir šalia to dar yra atsiunčiama štai tokia knygutė, kur galima būtų, reiškia, va toksai. Va taip atrodo. Atsisiunti be jokių siūlų, be nieko, gali pats raštą galvoti ir čia netgi galima nusipiešti, jeigu norite karoliukais, jeigu norite ir siūlais. Tai aš pirmą raktų pakabuką bandžiau piešti, bet, nu kažkaip, nežinau, pasirodė, kad vis dėlto eigoje, kai aš siuvinėju, man gaunasi daug geriau ir greičiau sugalvoti raštą, negu sėdėti piešti su pieštukais arba flomasteriais. Dabar kodėl aš tuos raktų pakabukus čia siuvinėju? Tai kadangi mano vaikai mokykloje šiemet yra 12-okai, tai aš sugalvojau jam padovanoti tokį atsiminimo dovanėlę. Ir nusipirkau, dabar turiu, reiškia, padaryti 22 raktų pakabukus. Ir labai norėjau padaryti iki paskutinio skambučio, bet nesigavo, nes vis dėlto žiauriai. Taip atrodo, kas čia yra, bet darbo tikrai daug. Sakiau, dar pasiskaičiuosiu, kiek čia kryželių yra vienoj pusėje ir kitoj pusėje. Tai tiksliai nežinau, tai vad sakiau, pasiskaičiuosiu ir gal jum įrašysiu čia į pabaigą arba skaičių tiesiog parašysiu. Tai va, ir koks buvo sumanimas. Aš paprašiau vaikų, kad jie man surašytų savo 3 mėgstamas spalvas. Ir iš tų 3 mėgstamų spalvų aš kuriu raštą, kažkokį raštą. Kiekvienas raštas unikalus, pagal vaiko spalvų paletę, mėgstamų spalvų paletė ir kiekvienas raštas gaunasi vis kitoks. Tai va dabar kiekvieną galiu parodyti. Čia net užsirašiau, matot, vardus vaiko, koks raktų pakabukas kokiam vaikui priklauso. Tai štai, kaip čia jums parodyti. Tiesiog toksai vat darbelis ir žinokit, dėl ko aš taip nespėjau paskutiniam skambučiui, dėl to, kad per vėlai pradėjau siuvinėti, nes atrodė, kad kas čia yra mažas daiktas. Bet prie vieno šito raktų pakabuko mažiausiai 4 valandas reikia pasėdėti. O negali žmogus siuvinėti visą dieną, taip, tai reikia vis tiek visokių darbų yra. Tai tarp šitų raktų pakabukų ilsėdamasi aš tada siuvinėjau būtent nesvarumą, nes tai buvo tiesiog man paprasčiau, negu galvoti vėl kokią ten naują schemą imti arba
arba kažką tai. Tai va dabar parodau iš arčiau kiekvieną raktų pakabuką, kokios spalvos pasirinktos vaikų, kokie raštai va gaunasi. Ir man kažkaip besiuvinėjant tie raštai dėliojasi, nežinau, daug paprasčiau, nes galvoju piešti ant popieriaus, tai aš galvoju paskui aš galiu va nusifotografuosiu šituos raštus ir galėsiu paskui kažkur ant popieriaus arba kažkur kitur panaudoti. Tiesiog. Va, tokie raštukai. Tikrai simpatiškai gaunasi raktų pakabukai, aš manau vaikai vertins mano triūsą ir darbą, dėl to, kad jie mane irgi visą laiką lepindavo, dovanodavo visokias įdomias dovanėlės. Tai va, šitokios spalvos įdomios, tai yra, matot, geltona, žydra ir ši rožinė, tai įdomiai. Tie sąskambiai tokie visai savotiški, įdomus gaunasi sąskambiai ir aš manau tikrai unikalus daiktas bus, kiekvienam galės turėti, nepatiks, tai galės pasidėti kažkur arba padovanoti, čia jau jų reikalas. Tai va, ir dar vienas raktų. Tai va, tai čia aš padariau, jums pasakysiu dabar taip. Kiek čia yra? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tai žinokit, per savaitę variau, nežinau, labai daug laiko siuvinėjau, stengiausi skirti laiko ir sakau, per dieną 2 raktų pakabukus, tai jau reikia visą dieną sėdėti. Tai faktiškai realiai gaunasi 1 pakabukas į dieną. Tai aš čia tą savaitę, praeitą savaitę labai variau, norėjau padaryti, bet pamačiau, kad nieko nebus. Tai už tai ir nefilmavau, nes nelabai turėjau ką parodyti, tik kelis raktų pakabukus. Tai va dabar turiu tiek padarius, iš viso yra 22 vaikai. Čia yra 11 pakabukų, tai va dar turiu darbo dar padaryti. Tai aš manau, kitą savaitę parodysiu, kokie dar nauji pakabukai atsiras, kokios kitos spalvos dominuos. Spalvos, kaip matot, labai įvairios, vienų šviesios spalvos, kitų tamsios spalvos ir iš toli nelabai matosi, bet va taip va pasižiūrėkit, tai tikrai gražiai atrodo, ne? Tai va, tai toks mano darbas dabar yra pagrindinis, sakykim, ir visa kita šalia eina nesvarumas. Ir šią savaitę, ko gero, aš irgi imsiu tą, o gal šią savaitę imsiu ne nesvarumą, o ką nors kitą, jau dabar ruletės nebesuku. Gal pasimsiu ką nors, nežinau, damą kokią nors, merginą su perlo auskaru arba katiną. Žiūrėsiu pagal nuotaiką, arba jūs galite man parašyti komentarą, kokį darbą norėtumėt matyti, kad šią savaitę siuvinėčiau. Kokį darbą pasiilgote. Ir ką, ir dabar dar noriu parodyti trumpą statistiką, kiek darbų pajudinau per gegužės mėnesį ir kiek kryžiukų padariau kiekvienam tam darbe, kurį pajudinau. Ir paskaičiuosiu, kiek čia yra tų kryželių ir parašysiu aš jums, arba pasakysiu tiksliau, va to einu dabar suskaičiuoju ir pasakysiu apie statistiką, kai šnekėsiu, tada reikės įtraukti į lentelę to pačiu ir pasakysiu, kiek aš ten tų kryželių padariau. Na, matot mano lentelę prieš akis ir kaip jau minėjau apie raktų pakabuką, tai suskaičiavau 702 kryželiai turėtų būti. Arba karoliukais galima siuvinėti, arba kryželiais. Tai va, 702, 1 pakabukas. Aš čia parašiau 1 pakabuko šitą skaičiukus. Tai dabar paskaičiuosiu aš, kiek yra iš viso padariau per savaitę. Ir per gegužės mėnesį reikia padauginti, nemažai gaunasi, tuoj palaukit, paskaičiuoju. Matot, skaičius pasikeitė. Tai gavosi per tą savaitę aš padariau 7722. Tai per 2 savaitės beveik, ne? Na, šią savaitę aš mažai jau siuvinėjau tų raktų pakabukų, bet pasižiūrėkit. Dar šalia to aš per savo nesvarumą padariau, tai čia rašiau, kadangi mano saga skaičiuoja kryželiais, kryželiais skaičiuoja, o aš siuvinėju pusiniais, tai jeigu skaičiuoti kryželių skaičių, tai yra 4129, jeigu pusiniai skaičiuoti, tai padaryti 800-257 dygsneliai. Nu tai pažiūrėkit, jeigu kryželius skaičiuoti čia ir ten,
Tai čia virš 4000 kryželių, o raktų pakabukuose virš 7000. Tai tikrai nemažas derlius padarytas. Ką dar aš siuvinėjau šį mėnesį? Tai baleriną nesiuvinėjau, pagalvės nesiuvinėjau, siuvinėjau žiemą, padariau 1021, šitą siuvinėjau čiurlionį 1000, bet čia per gegužės mėnesį aš turiu omeny dabar. Čia jau dabar skaičiai gegužės mėnesio. Ir dar kažkur susirašiau kažką, tai, jo, gegužės mėnesio. Ir taip, tai dabar yra čia 1100, katinas 2500 ir mergina. Tai vad gegužės mėnesį, dabar palaukit, nelabai matau, pasižiūrim. Čia, dar šitą pasiuvinėjau, jo. Dar šitą pasiuvinėjau, žiemos pasaką galima sakyti, ne? Tai per gegužės mėnesį pajudinau 1, 2, 3, 4, 5, 6 ir tie raktų pakabukai 7 darbus plus 1 pabaigtuką turiu. Tai dabar pasižiūrėjau apie nesvarumą, kurį labai noriu judinti ir kuo greičiau pabaigti. Tai pasižiūrėjau, kad balandžio mėnesį, ir jūs matot skaičius, mažiau padaryta, ne, yra tų dygsnelių. Tai balandžio mėnesį man pavyko iš viso saga rodo, kad siuvinėjau 6 dienas, o gegužę jau 10 dienų pasiuvinėjau iš viso. Nes kaip sakiau, aš į savaitę noriu padaryti bent jau mažiausiai 1000 kryželių ten rodo, tai dygsnelių 1000 arba 2000 dygsnelių per savaitę. Tai tiesiog, aš savo neapsiriboju, kad būtinai ten kryželių būtų. Tiesiog žiūriu į sagą skaičių, 2000 ar virš 1000 jau padaryta ir aš tuo džiaugiuosi. Ir po truputį judu į priekį. Ką aš dar norėjau pasakyti, turbūt viskas. Tai va tokios tos 2 savaitės, darbų gausa tikrai nedidelė. Aišku, tie raktų pakabukai, tai jie yra jų ten, kaip sakiau, 11 padariau, bet kitų darbų nejudinau. Tai laukiu dabar jūsų komentaro. Parašykite, ką norite matyti šią savaitę, ką man čia išsiuvinėti. Vėl noriu imti vieną darbą, kad ta prasme poilsis tarp raktų pakabukų. Nes raktų pakabukus ir toliau noriu dar siuvinėti, kad pabaigti, kad vėl suspėt iki birželio 17, tos aš turiu juos padaryti būtinai. Tai parašykite vieną žodį. Nesvarumas, arba žiema, arba čiurlionis, arba katinas, arba blynai, arba mergina. Mergina tiesiog su perlo auskaru, gali būti, gali ne. Tada kojinė ir žieminis šitas, mandarinai arba bažnyčia. Viskas. Tai būtų labai įdomu pamatyti jūsų norus. O aš pagalvosiu, šiandien dar eisiu siuvinėti raktų pakabuką, dar vieną noriu padaryti. Ir šiandien yra beje pirmadienis, pamiršau pasakyti, turbūt pradžioje jau nebeatsimenu. Dar šiandien turiu eiti į mokyklą, nes yra pirmokų šventė. Šiandien, ketvirtadienį bus ketvirtokų šventė, tai va reikia eiti, nes vaikai kvietė. Ir tiesiog baigėsi po truputį mokslo metai, tai ši savaitė pradinukai išeina. Paskutinę savaitę turi ir išeis atostogų, kitą savaitę visi kiti vaikai. Tai tokių visokių įdomių dalykų vyksta dabar į pabaigą mokslo metų. Ir ką, tai tiek turiu žinių iš Panevėžio. Dar tiesa beje buvau išvažiavusi šeštadienį, 25, kokia ten buvo, palaukit pasižiūrėsiu, praeitą šeštadienį atrodo. Kur čia dabar gegužė? Gegužė. Praeitą šeštadienį, tai buvo 23. 23 gegužės dar buvau išvažiavusi į Lenkiją, vienos dienos kelionę, labai smagiai pasibuvom su merginom. Tai taip, po truputį vasarą atkeliauja, šiluma, labai džiaugiuosi ir lauksiu jūsų komentarų. Ate.